Norisi kondicionieriaus, bet nepageidaujate kapitalinės rekonstrukcijos? Pasitarkime. Eko2 šiluma. Silrock silikatiniai blokeliai stovės ilgai. Labas rytas. Kaip ir kiekvieną šeštadienį, su jumis 9:30 sveikinasi laida Statybų gidas. Pirmas mūsų laidos reportažas apie šiandieną ir dabartį, apie žmonės, kurie dabar stato namus ir apie tuos, kurie kuria medžiagas ateities statyboms. Ne tiek ateities, bet ir rytojaus, galima sakyti ir taip. Apie ugdymo įstaigą, kurioje įgyvendinami ir kuriami sprendimai, galintys kurti tvaresnę, žalesnę, patogesnę ir sveikesnę ateitį kiekvienam iš mūsų. Lietuvoje trūksta įvairių specialybių specialistų ir kadangi esame laida ypatingą dėmesį skirianti statybų sektoriui, turbūt nepasakysime nieko ypatingai naujo, jei konstatuosime, kad šalyje trūksta ir mūrininkų, ir apdailininkų, ir plytelių klojėjų. O įvairių inžinerinių specialybių bakalaurų ar magistrų stygius nemažiau opi problema. Nes be mokslo žmonių apie proveržį kalbėti būtų tikrai sunku. Aš sakyčiau, kad studijos tikrai nėra kažkokios tai baisios. Tikrai dėstytojai draugiški yra ir jeigu anksčiau ten, sakykime, būdavo gal stereotipai, kad čia sunku mokytis inžineriją, tai dabar tikrai nebėra taip sunku gal kaip būdavo, nes technologijos eina į priekį ir programos yra įvairios, padedančios apskaičiuoti, ką reikia. Nebereikia, sakykime, rankom skaičiuoti ten visokių algoritmų. Tai tikrai palengvina tai mokymasi ir bakalauro studijose jau dalis studentų gali ateiti į praktiką į institutą aplinkos apsaugos ir tenais, pavyzdžiui, atlieka tyrimus ir susipažįsta iš labai arti su įvairiausiais tyrimais ir jie pamato, kas jiems labiau patinka ir tada gali labiau pasikreipti į tą pusę. Pavyzdžiui, daugelis pasikreipia į akustiką, tai aplinkos institutą, kur daug dirbama tą klausimų, nes jų labai trūksta rinkoje. Magistrai ir doktorantai teorinės žinias jau paverčia realiais sprendimais ir produktais, kurie yra ir ateityje bus vis labiau reikalingi daugeliui mūsų. Yra magistro studijos, kada yra jau mokslinis tiriamasis darbas, tada jau kuriamos, sakykime, medžiagos arba konstrukcijos. Na ir kiti jau po magistro studijų renkasi doktorantūros studijos, kur jau giliai gilinasi į konstrukcijas, į medžiagas. Jau ir publikacijas tada ruošia iš savo tyrimų, juos viešina pasauliniu lygmeniu ir kuria inovacijas. Na, taip pat inovacijas kuria ir magistrantai, bakalaurė, sakykime, pirmasis susipažinimas, tas inžinerinis, susipažįstama jau su medžiagomis, su metodais ir su inovacijomis. Ieškome sprendimų, kaip žaliavas, tokios kaip antrinės žaliavas, kaip padangų tekstilės pluoštas, padangų granulės susmulkintas, plastiko atlikas ir popieriaus dumblas ir panašiai, kaip iš jų padaryti funkcinę medžiagą. Pavyzdžiui, arba garso izoliacijai pagerinti pastatų, arba patalpos reverberaciją kaip pagerinti, kad būtų aidėjimo laikas mažesnis, kad būtų maloniau patalpoje būti, kad būtų aidėjimas mažesnis. Tai ties to ir dirbame. Turime specifinį įrangą. Tarp kitko, esame ir akredituota laboratorija, galime ir užsakomosius darbus vykdyti, tai tikrai nesam tiesiog paprasti teoretikai, užsiemame ir praktiniais dalykais kiekvieną dieną. Nauji išradimai ir sprendimai leidžia, galima sakyti, vienu šūviu nušauti du zuikius ir išspręsti konkrečią, pavyzdžiui, akustinę problemą ir pakartotinai panaudoti medžiagas, kurių likimas iki šiol būdavo be didesnių pasirinkimo galimybių, tik į sąvartyną. Konstrukcijos iš perdirbtų padangų gumos, nes padangos didelė problema buvo, čia ir tie gaisrai padangų, kur buvo, tai mes ėmėmės to darbo, kaip panaudoti tas atlikas, nes jos sunkiai perdirbamos, baigėsi dažniausiai atveju perdirbimas tai padangų susmulkinimo ir toliau netrūko to know-how, tai mes ėmėmės to darbo ir sukūrėme su partneriais akustinės plokštės, kurios dabar yra ir pardavinėjamos ir Lemorą, žinau, kad pardavinėja, nes ir dažnai naudojamas yra pagerinti garso izoliaciją pastatuose, kada norima kuo mažiau pastorinti sieną, kada neužtenka tos garso izoliacijos. Ir taip pat buvo ir doktoranto darbas, kur padangų tekstilę naudoja,
kuria šiaip veža į akmenės cementą deginti, nelabai randa būdų, kaip perdirbti, tai jisai kūrė akustinę plokštę, tai rado būdą, kaip padaryti produktą, neišmetant CO2, nes sudeginant CO2 išmetimas yra, tai blogiausias yra atliekų tvarkymo būdas, tai deponavimas į sąvartyną, sekantis deginimas. Tai mes sukūrėme technologijas, kurios leidžia išvengti šitų dalykų. Tik technologijos yra vystomos ir atsiranda tie, sakykime, pilotiniai mėginiai, tie tik pirmi, galbūt tai yra dar brangu. Ir ta prasme, žmonės, kurie labai nori pabandyti tai ir pagerinti tą, tarkim, garso izoliaciją. Tai taip, pirmas žingsnis gali būti visada ir skaudžiausias, ir brangiausias, bet toliau, kai jau žmonės pradeda naudotis tą technologiją, išsivysto ir montavimo tų pačių plokščių, kažkokios tai ten specifikos atsiranda, tai su laiku vis tiek pinga. Tai ir ta pati technologija nauja. Tas pačias ir gumos plokštės su gipso kartonu, tai žinau, kad dabar plačiai yra naudojamos, o mūsų doktorantas gal pirmas dar prieš 10 metų tą dalyką tik pradėjo čiupinėti, o dabar, kaip matom, kas antras vos ne statybininkas jau skambina, domisi, ar verta, neverta, reikia, nereikia. Be to, ieškoma būdų, kaip spręsti tik pastaraisiais metais atsiradusias problemas. Vis daugiau naudojamas šilumos siurblys, kad sutaupoma yra energijos daug, nebėra naujuose namuose nei katilinių, nei kaminų nebėra, bet atsiranda problema, tasai, kad ir nedidelis ūžesys, garsas, jis trikdo ir patį žmogų gyvenantį, o ypač trikdo jo kaimyną, nes ne jam priklauso. Tai kūrėme konstrukcijas mažinti šitam garsui, tai ten turime ir patentus, ir susidomėjimas yra didelis, ir, sakykime, platus susidomėjimas. Ten irgi naudojame ir perdirbtas medžiagas, kaip guma, kanapės, kanapių pluoštą, tiksliau gal būtų pasakyti. Tai čia tokios mūsų paskutinės, sakykime, inovacijos. Na ir taip pat dabar dirbame prie didžiulio europinio projekto, tai kūrėme triukšmui mažinti nuo transporto barjerą, kur naudojame padangų gumą ir perdirbtą plastiką. O jeigu norite gilintis į mokslą, tai 4 studijų metų gali tikrai nepakakti. Magistrantai ir doktorantai turi galimybę vystyti ir didelius tarptautinius projektus, kuriems reikia kur kas daugiau laiko ir žinių. Dabar trumpa reklamos pertraukėlė. Neperinkite kanalo, mes netrukus vėl susitinkame. Norisi kondicionieriaus, bet nepageidaujate kapitalinės rekonstrukcijos? Pasitarkime. Eko2 šiluma. Silrock silikatiniai blokeliai. Stovės ilgai. Norisi kondicionieriaus, bet nepageidaujate kapitalinės rekonstrukcijos? Pasitarkime. Eko2 šiluma. Silrock silikatiniai blokeliai. Stovės ilgai. Sveiki sugrįžę po reklamos, čia laida Statybų gidas. Dabar siūlome pasižvalgyti į realią statybvietę ir sužinoti, kokios gi medžiagos, kokiems procesams yra būtinos ir kaip tuos procesus įgyvendinti, kad liaudies išmintis nepakištų kojos. Liaudies išmintis sako, jog lašas po lašo, žinote, juk viską pratašo. Ir akmenį, ir betoną, ir per pamatus, ir per stogą tie drėgmės lašai ar lašeliai ieško kelių, kaip įsiskverbti į bet kokio pastato vidų. Todėl gamintojai ieško būdų, kaip apsaugoti statinius nuo drėgmės poveikio. Hidroizoliaciniai darbai paprastai yra atliekami norint apsaugoti pastatus nuo žalingo vandens poveikio. Tinkamai ar visai nehidroizoliavus pastato atsiranda žalingas poveikis toks kaip pelėsis, įtrūkimai, gali būti sugadinta apdaila ar atsirasti blogas kvapas. Tarkime, jeigu pratekėjimas atsiranda kažkur per rūsio sieną, tai reikės atkasti pamatus, galimai bus sugadinta aplinka. Na, o jeigu pratekėjimas atsirado stoge, tai tokiu atveju surasti konkrečią vietą bus labai sunku. Nebus paprasta ją užmontuoti ir kitas dalykas, jeigu bus perdanga prisigėrusi vandens, ją išdžiovinti užtruks tikrai nemažai laiko. Tad teoriškai tas lašas po lašo gali tapti labai brangiomis investicijomis, kai būsite priversti ne tik mėginti pašalinti priežastį, bet ir sutvarkyti drėgmės jau padaryto poveikio pasekmes. Iš tikro galima prisidaryti rimtų problemų, todėl į hidroizoliacinius darbus reiktų žiūrėti labai atsakingai.
Kadangi gamintojas siūlo profesionalų įvertintus aukščiausios kokybės gaminius, kuriuos dėl naudojimo paprastumo mėgsta ir vertina net ir mėgėjai, pažvelkime nuodugniau, kaip teisingai turi būti atliekami hidroizoliacijos darbai. Mūsų hidroizoliacinę sistemą Hydro Defense sudaro 6 produktai. 4 iš jų yra skirti dirbti šiltuoju metų laiku, kai lauko temperatūra yra aukštesnė nei +5 laipsniai Celsijaus. Tai šios produktus sudaro gruntas, užpildas, mastika ir klijai mastika. Na, o tiem, kas nespėjo hidroizoliacinių darbų pasidaryti šiltuoju metų laiku, turime 2 produktus All Season, kurie yra gruntas ir mastika. Su jais hidroizoliacinius darbus galėsite padaryti ir žiemą prie minusinių temperatūrų. Šitas procesas reikalingas tam, kad drėgmė neįtų į pamatus, nes kai įeis į pamatus drėgmė, jinai kils į viršų. Todėl daroma hidroizoliacija. Šita hidroizoliacija, palyginus su kuriuom aš dirbau anksčiau, jinai lengviau tepasi iš tikrųjų, automatiškai ir daug greičiau tepasi. Ir aš manau, ir kokybiškiau. Kokybiškiau todėl, kad prieš tai dar čia yra užgruntuojama, o tas gruntas jisai pagerina sukibimą ir taip toliau. Plius dar yra atskira mastika, kuri tarpus užglaisto, tai irgi gerai, nes su kitom mastikom būna, kad neįlenda taip giliai kaip reikia, o su šita tikrai skylių neliks. Hidroizoliaciniai darbai yra skirstomi į tam tikrus etapus. Pats pirmas etapas yra pagrindo paruošimas. Paviršius reikia nuvalyti, pašalinti visas dulkes, įvairias mechaninės daleles, kurios trukdo sukibimui. Taip pat pagrindas turi būti sausas. Antras etapas yra grunto naudojimas. Gruntas yra žymiai skystesnis už mastiką, jis labai gerai įsigeria į paviršius ir juos suriša. Gruntas skirtas tam, kad po to sekantys hidroizoliaciniai sluoksniai žymiai geriau sukibtų su paviršiumi. Trečias etapas yra užpildo naudojimas. Rekomenduojame užtaisyti įvairius įtrūkimus, nelygumus ar sujungimo vietas su bituminiu užpildu. Tose vietose, kuris yra panaudotas, įtrūkimo tikimybė žymiai sumažėja, nes užpildas yra labai elastingas. Ketvirtas etapas jau yra pačios hidroizoliacinės mastikos naudojimas, su kuria ir sukuriame hidroizoliacinį sluoksnį. Rekomenduojame mūsų hidroizoliacinę mastiką tepti mažiausiai 2 kartus. Kiekvieną sekantį sluoksnį reiktų tepti kryžmai prieš tai buvusiam. Beje, daug įvairių statybinių medžiagų savo karjeroje naudojęs meistras atvirai pripažįsta, kaip šie gaminiai palengvina kasdienį darbą ir ką leidžia taupyti. Laiką visų pirma tikrai sutaupome, nes, pavyzdžiui, pratepi gal porą sykių ir užtenka. Su kitais kokius 5 kartus reikia pratėti pro tą pačią vietą, kad jis tikrai susigertų tenais. Nes, aš manau, neturi likti kažkokių tai tarpelių šviesių. Viskas turi pasidengti vienu sluoksniu. Ir šitas Fomaflexas tikrai užtepa. Kokius 2-3 sykius maksimum ir užtenka. Jis juodas, kaip, manau, nepraeis jokia drėgmė. Beje, šie gaminiai gali būti naudojami ne tik pamatų hidroizoliacijai. Na, o jeigu yra atliekama plokščių stogų hidroizoliacinė danga, tada į pirmą hidroizoliacinės dangos sluoksnį rekomenduojame įmerkti poliesterio pluošto tinklelį, kuris sustiprina ir suriša hidroizoliacinę dangą. O jeigu manote, kad pamatai jau tinkamai izoliuoti nuo galimo drėgmės poveikio, juos tikrai būtina apšiltinti. Na, o paskutinis etapas dažnu atveju būna šiltinimas, tokiu atveju su bituminiais klijais mastika, polistirolo ar ekstrudinio polistirolo plokštės yra klijuojamos prie pagrindo. Kai darbams esi pasirinkęs tinkamas medžiagas, o ir įgūdžių netrūksta, kartais atrodo, kad tokie darbai tikrai ne raketų mokslas. Bet patyręs specialistas sako, kad net ir atliekant pamatų hidroizoliaciją klaidų neišvengiama. Kur klystame? Turbūt kaip ir visi, norime sutaupyti šiek tiek pinigų arba laiko. Arba užsimerkėme į smulkmenas, kurios šiame darbų etape privalo būti pastebėtos. Atliekant hidroizoliacinius darbus dažnai pasitaiko įvairios klaidos. Tai viena iš tokių klaidų yra blogas pagrindo paruošimas, kai yra nenuvalomos įvairios mechaninės dalelės, kurios trukdo sukibimui. Kitu atveju būna, kad žmonės paskuba ir pradeda tepti hidroizoliaciją ant pilnai neišdžiūvusio paviršiaus. Sekanti klaida, kuri gali pasitaikyti, tai yra, kai neužtaisomi įvairūs įtrūkimai. Tai labai svarbu yra panaudoti gruntą. Grunto nepanaudojus yra mažinamas hidroizoliacinės mastikos sukibimas su pagrindu. Lietuviškos žiemos yra sunkiai nuspėjamos, tad sunku prognozuoti, kokių orų sulauksime po savaitės ar mėnesio.
Tačiau jeigu hidroizoliacijos darbus reikia atlikti dabar, sprendimų tikrai yra. Jų yra net jei orai atvėstų. Tegra su mūsų Hydro Defense hidroizoliacinė sistema siūlo sprendimą visiems metų laikam. Rapid Hydro Defense produktai yra vandens emulsijos pagrindų, jie neturi skiediklių ar stipraus kvapo, yra žymiai ekologiškesni. Todėl su jais galima dirbti ir viduje, ir lauke. Taip pat šie produktai yra našūs ir greiti, tarkime, grunto džiūvimo laikas yra apie 30 minučių, o hidroizoliacinės mastikos tik tai 2 valandos. Su šia sistema jūs pilną objekto hidroizoliaciją galėsite atlikti mažiau nei per 1 dieną. Na, o tiem, kas nespėjo pasidaryti hidroizoliacinių darbų šiltuoju metų laiku, tai mes rekomenduojame Hydro Defense All Season produktus. Šie produktai jau savyje turi skiediklio, todėl nebijo užšalimo ir hidroizoliacinius darbus galėsite atlikti ir prie minusinių temperatūrų žiemą. O ką renkasi meistrai? Kai pamačiau, tai tikrai jau. Tikrai. Jau ten, taip atsiprašant, kankinausi tada, kai tepdavau su tom kitom. O čia tai tikrai patogumas, geras čia, geras dalykas tikrai. Foam Flexas yra gerai. Prisiminkite tą liaudies išmintį apie vandenį, kurio net lašas gali būti svarbus. Ir nepamirškite detalių, kurios kartais gali atrodyti mažos jums, bet pakankamai didelės nepageidaujamam drėgmės keliui į jūsų namus. Kalbėjome apie vandenį, kuris gali būti tiek iš dangaus, tiek iš grunto, tačiau kita nemažiau opi problema yra kiekvieno mūsų namų ūkyje atsirandančios nuotekos. Taigi pakalbėkime apie biologinius nuotekų valymo įrenginius, kuriems keliami vis griežtesni reikalavimai, o sprendimai dėl jų turi būti priimami kiekvieno iš mūsų. Jei nutinka rimtesnė nelaimė, turbūt visi žinote, kokiu trumpuoju numeriu reikia skambinti. Bet mūsų laida ne televizinė pagalba. Tačiau kasdienybėje tikrai būna situacijų, kai imame telefonus ir pradedame kontaktuose ieškoti reikiamo numerio. Galbūt įmonės, kuri kažką montavo, galbūt meistrą, kuris yra padėjęs, galbūt kaimyno, kuris turi daugiau reikalingų kontaktų. Visų gyvenimo situacijų tikrai nenumatysim. Tačiau jeigu kažką savo namuose įsirengėte, žinodami, jog ta įranga tarnaus ne 1 metus, o realiau net ne 1 dešimtmetį, turbūt derėtų įsirašyti numerį tų partnerių, su kuriais jūsų namūkis tikrai ir bus susijęs tiek laiko. Mūsų kompanija, jinai užsiima ne tik ties nuotekų valymo įrenginių biotornado gamybą. Tai yra lygiai taip pat mes esame atsakingi už kokybiškus įdiegimus, taipogi jų paleidimus įrenginių, priežiūros ar panašiai šitą, nes nereikia pamiršti to dalyko. Kiekvieną daiktą įrangą reikia prižiūrėti, ne, kad jinai dirbtų kokybiškai, efektyviai. Lygiai taip pat ir mūsų produktas, jam irgi reikalinga priežiūra. Mes vėlgi kaip gamintojai atsakingai žiūrim į šį gaminį, nes vėlgi, sakykime, tas gruntas, kuris yra po mumis, ne, žemė, tai yra mūsų erdvė ir ją reikia saugoti, tą teritoriją, ne kiek įmanoma. Išteršti visą laiką yra galimybė, bet išsaugoti yra sudėtinga. Tai va, ir tam, kad nuotekų valymo įrenginiai veiktų efektyviai, kad jie ilgaamžiški būtų, kad jie neskleistų ten nemalonių ar ten panašiai kvapuonė, karts nuo karto juos reikia prižiūrėti. Tai mes kaip gamintojai rekomenduojame bent jau 1 kartą į metus atlikti įrangos priežiūrą. Žinoma, jeigu taip nutiktų, kad kažkas taip užnuodytumėte ten baisiai įrenginį ir panašiai, nebijokite, visko gyvenime būna, pasiskambinkite ir kiek įmanoma greičiau atvyksime padėti. Mes kalbame apie biologinius nuotekų valymo įrenginius, kurie nuotekas išvalo geriau nei reglamentuoja kasmet vis griežtėjantys standartai. Todėl, kai ateina laikas apsispręsti, kokį įrenginį ir kokį partnerį rinksitės dešimtmečiui, 2 ar net 3, įvertinkite ne tik įrenginio pirkimo kainą. Biologinis nuotekų valymo įrenginys, jisai, ko gero, turėtų lengvai atlikti savo darbą, lengvai išvalyti nuotekas. Ne? Pats nuotekų valymo įrenginys, jis turi ne tik tais lengvai valyti nuotekas, ne? Bet jisai be abejonės turi atitikti esamus reikalavimus, nes nuotekas reikia valyti ne bet kaip gaunasi, o taip, kaip yra reikalaujama. Nu ir be abejonės būtų gerai, kad
kaip ir mūsų nuotekų valymo įrenginiai, kad tikrai būtų jos išvalomas geriau nei yra reikalaujama. Kas yra svarbu paminėti, kad nuotekų valymo įrenginį reikia vertinti tai, kad jis yra stiprus ir vadinasi jisai ilgamžiškas bus, ne? Tai gruntai ten jo nelaužys, nebestumdys ir jisai tikėtina, kad galės stovėti ten iš tiesų ne vieną dešimtmetį. Tai vėlgi mūsų kompanija, biotechnologijos grupė ir investuoja į tai, kad pats produktas jisai, kaip ir minėjau, būtų ne tik efektyvus, kad jisai lengvai atliktų savo darbo užduotį, bet kad ir būtų tvirtas ilgamžiškas. Vos neetatinių mūsų laidos konsultantų jau galima būtų vadinti ir dainininką Merūną Vitulskį. Statybose daug įgūdžių įgijusi scenos žvaigždė dažnai savo pasirinkimus argumentuoja ne tik simpatiją mūsų šalies gamintojams, bet ir jaukiu, tvirtu ir užtikrintu kontaktu su gamintojais ar paslaugų teikėjais. Šiai dienai, pavyzdžiui, kai aš turiu daug nemažai tų iš tikrųjų visokiausių meistrų ir turėjau jau patirties su to, kad tu paskambini vienu telefonu, po to pakelia žmogus, tada jis nukreipia tą kitą telefoną, tada kitą telefoną nukreipia trečią. Pas mus tokia filosofija Lietuvoje. Ar tu į bet kokią instituciją beskambintum, tai dažniausiai. Tai fainai, džiugu, kad yra tokia galimybė, nes kartais reikia tų atsarginių vyrų šeimoje, žinai. tai džiugu, kad yra. Šią sferoje aš tada visiškai ramus ir jo, fainai. Kaip minėjau, mes stengiamės kiek įmanoma greičiau tą problemą išspręsti, nes būna žmonės išvažiavę, būna atvykę, būna svečiai, ten ypatingai po atostogų, ten kažką pridirbam, kažkokį ten apnuodėjam, pavyzdžiui, įrenginį, reikia staigiai padėti, tai stengiamės kiek įmanoma greičiau dirbti, kad ir kad klientai liktų patenkinti. Aišku, galima juokauti apie tuos atsarginius vyrus, tačiau kai žinai, kam paskambinti, jau ramiau. O dar ramiau, jeigu žinai, kad skambutis neliks be atsako, tavo problema gali ir bus išspręsta maksimaliai greitai. Dėkoju už dėmesį laidai Statybų gidas. Mūsų TV6 eteryje keičia laida Autopilotas, o Statybų gidą galite rasti tv3play.lt platformoje arba mūsų laidos YouTube paskyroje. Mes su jumis susitinkame kitą šeštadienį tokiu pat metu. Taigi iki pasimatymo lygiai po 7 dienų 9:30 per TV6.